пожизнь. Жена ж могу сказати, скільки по політині мусистаті май був. Аж куділ дарев та, та дарба, та, куділ ж усіну ту далеку, ту мету тип оцінену. Кашки піш віддав з мен був. Аж не був комуніста з нікуди, не був партії основіз. Комюнолі був з того, скільки з 4-5 картуз, а не і статі там сидіти. Ir man iš mano šeimos, iš giminės buvo tas ta lietuvybė, kaip jūs sakėt, liko. Jinai persidavė taip po truputį į mano vaikų smegenis, paskui į suaugusio. Ir aš taip žiūrėjau į tą dalyką nu, pakankamai atsakingai ir galvojau, kaip amžinasi tymosytė sakydavo, vis tiek vaikelė bus kada nors kitokį laiką. Bet tu negali nuspėti nieko. Kaip ir dabar mes negalime į priekį nieko nuspėti. Pats skrydis. Taip, trumpai, kad jeigu neįsiplės daug. Gėlės, gėlių padavimą organizavo, kaip sakiau, Algimantas Norvilas. Dalis gėlių buvo atvežta čia, o šitoj prieš muziejų aikštelį stovėjo 3 sunkvežimiai, važiavo. Tuo laiku žinom, kas čia buvo. Buvo bendro bazavimus oro uostas. Karmėlava jau buvo pradėjusi dirbti, jau 87 metais atsidarė oro uostas. Bet čia buvo 321 būrių andų lėktuvai stovėjo ir kariniai sraigtasparniai. Mi 6, 8, apie 60 vienetų, gal ir daugiau. Atskristi, pasiimti gėlių, į patį širšyną reikia taip pat avantiūrus. Juk mes galėjom mes pasibrauti laisvai, pociūnos ir dar kupinos aikštelį. Ne. Buvo toksai sumąstymas mūsų su Algimantu. Iš pačios nosies įskristi. Būtent iš čia daugiausia pasikrauti gėlių, o kitas buvo sutarta nuvežti už Ukmergės, tarp Ukmergės į chemikų aikštelę, kurioje buvo tik tai vien juosta, nebuvo jokių sandėlių, pastatų ir maždaug 4 km su trupučiu arčiausias gyventojas buvo. Juk žinot, nusileidžia orlaivis, ateina, žmonės vaikai atbėga, jiems įdomu, kas čia, kur ką pažiūrėti. Todėl aš išrinkau tą aikštelę, apžiūrėjau, nusintim mašinas, kad atvežtų, kad būtų viskas iš anksto padaryta, kad gėlių netruktų ten, ten ir ten. Tuo pačiu laikėm paslapti tą dalyką dėl žinomų priežasčių. Kada mes iš Pociūnų pakilom ir atskridom čia pasikrauti gėlių, lėktuvas stovė būtent šitam perone, arti visiškai šitų vartų. Gėlė stovė už tvoros, lėktuvas stovė čia, aš nusileidau, čia tada bazavusi štabas apačioje 321 būrių. 381. Tu buvo Remigijus Pocius, Juozas Gailius, aš atėjau, nu, pasikalbėsiu vyras, kaip čia tą planą skristi, taip toliau padaryti. Nu, buvo čia daugiau nesusipratimų, tame laike įprašym, kad tais gėlės leistų įvažiuoti, kiek pamenu, prie šitų vartų stovėjo, aišku, kariškiai. Čia civilių nebuvo tuo laiku. Galbūt iš tos oro uostų ir būrių sąveikų, kas nors ir buvo, atsimenu vieną labai įdomų epizodą. Įvažiuotas gėlės, Petras buvo viduje, lėktuve, gėlės krauna, padeda krauti, tie vairuotojas, ir ateina, nu ateina, kas ateina, ateina, pirmiausia ateina Gailius Juozas. Jis tada buvo, man atrodo, skadrilis pavaduotas, ar kas, ar ne taip? Pavaduotas. Pavaduotas. Juozas klausė manęs, Vytai, Vytai, o ko tu čia krauni? A kiek svoris? A centruoti? A visą kitą? Juozas dirba savo darbą. Aš jam sakau, Juozai, aš nėra flotų pilotas. Tu koks inspektorius maš? Tai va taip, mes pasišnekėjom ir yra tokie rusiški žodžiai.
Juozas, aišku, supyko ant manęs. Nu, mes kolegos vienmečiai, sakykime, ir dabar susitinkam, bet, nu, tada buvo tada. Tai, sakykime, tai buvo toksai. Ir po to mano susikirtimu su Juozu, aišku, jisai netylėjo, jisai kažkur nuėjo, kažką darė, tuoj pat prisistatė dar daugiau operatyvinių žmonių, kurie pradėjo, ne, nu tu pateik dokumentus, nu tu pateik dokumentus man, nu ateik mums, sakau, nieko šiam nepateiksiu jokių dokumentų. Ir jau nėra laiko, mes skrendam. Aišku, jie galėjo, kaip būtų norėję, žinoma, žmonės, būtų pakišę, gaisrinę, dar ką nors, į priemonį ir sustabdytų. Bet visi žmonės tuo laiku buvo tokie, nu, lyg tai norėčiau pareigas vykdyti, bet, nu, negaliu vykdyti. Vat toks sprendimas buvo dviprasmiškas. Aišku, ačiū jam, kad jie man to dalyko nepadarė. Kas yra sustabdyti orlai? Juokas. Tai va. Įtampa buvo šaukusi iki maksimum. Plius, orlavis prikrautas gėlių, mes tų gėlių nesukrojom. Vieną ir truputį sunkvežimių. Sudėjom iki pat viršaus. Iki pat viršaus. Nežinau, kai Petras nulindo, ar pirmą žmoną, ar Petras ten nulindo prie tų gėlių, kaip paskiau. Bet mes iš šito tako, vienas trys tada, aš, man atrodo, 20 ilgis buvo, atrodo, tako, tuo laiku reikinti buvo. Jisai čiut išrepliojo tas lėktuvas. Gėlis yra sunkius, aišku, jis buvo perkrautas kažkiek. Ir ne kažkiek, dar sakyčiau, gal visi žinom, kiek gali tas orlaivis pakelti. Tai, kai mes pakilom, užsisukom link Jonavos, nu ką, žiūrim tą jau grandinį žmonių didžiulį. Oi, tada pradedam gėlytis už Karmėlavos jau mesti šitiem žmonėm, kurie ant kelių link Jonavos to. Kadangi jau aiškiai matysi, kad nu, tie žmonės nepasiek, nes kamščiai buvo. Absoliučiai. Galimybės nebuvo nuvažiuoti, kas važiavo per laukus, matysi tokį, aišku, kitas dalykas, aukštai aš negalėjau pakilti. Šitam etape tarp Kauno ir Ukmergės, aišku, buvo mano planas paduotas, kad aš galėjau pakilti. Bet tų gėlių barstymas vėliau, tai juk buvo neplaninis, juk buvo, kaip sako, nesankcionuotas skrydis. O čia tai aš buvau pasidaręs atsarginį planą tada buvo, kodėl aš atėjau į būrį apačioje, pažiūrėjau, čia FTN-as pas jūs tada buvo, visos komunikacijos priemonės, tas mano skrydžių planas buvo paduotas į Liepoją, mol aš skrendu į Liepoją planas, skrydžių planas. Bet iš tikrųjų aš daskridau iki Ukmergės, iš Ukmergės į aikštelį. Tai va, tai mes ten su Kasimieru, su kitu lėktuvu ten nusileidom, tai aišku, tą dalį gėlių išmėtėm, kurios dar liko šalia, sakykim, jau priskridus Ukmergės kelią, Vilnius Ukmergė. Tak ten pas mus būtų gėlių, pas Kazimierą, tai mes pasisukiom ir išmėtėm tas gėlės, nu kiek ten paskridom, nežinau, kokius gal 4 kilometrus, 5, porą minučių ten apsisukom ir į aikštelę pasikrauk. Ir taip kelis kartus, vienas orlaivis į vieną pusę, kitas vienas link Vilniaus, kitas link Panevėžių. Išmeta gėlės ir smilgo aukštį atgal. Vėl pasikraunam, tada kitas į ten ir vėl atgal. Plius matėm, kaip juda žmonės, kaip juda ir perdavinėm per radiją. Nežinau, dabar nepamenu, dažnį kokį Petrą neatsimeni. Tai mūsų dažnis buvo paimtas prie pirmos radijos stoties. Taip, turbūt. Ir mes perdavėm, kad koreguotų. Tiesiog mūsų ryšį girdėjo automobiliuose, įsijungė pirmą radijos stotį. Kad kur galima pravažiuoti ir kur kamščiai darosi ir kur trūksta žmonių dar. Matysi, kad neusipildysiu. Tas laikas buvo, man atrodo, 7 valanda vakaras. Kažkur. Pradžia buvo. Pradžia. Ir mes prieš tai jau buvo. Nu, tą laiką labai sunku atsiminti, nes buvo ne tas pas mane buvo, nu, mintysė, sąmonėje, sakykime. Vis tiek buvo, koks tu ten bebūtum drąsus, bet vis tiek yra. Nu, sakykim, vibracija tai, juk darai... Nuo variklio. Jo, nuo variklio, kaip sakau, ausius, dešiniai nuo vamzdžių. Tai sunku buvo matyti taip aukštai, jeigu pakiltum, kaip atrodo vaizdas, bet mes aukščiausiai, man atrodo, 100 metrų buvom pakilę, jeigu
Ne, nu kažkur 100-150, pasižiūrėt, kur ten tas galas, nes oras tada buvo geras. Kaip namo parskris. Namo parskris, tai jau naktį, vakare parskris. Ir tas vaizdas vis tiek matosi, sakykime, 100 metrų tu matai kokie, gal 20 km į priekį kažkur. Tai nepakartojamas įspūdis. Tiesiog gal per šoninį langelį ne taip matai, kaip per priekinį, sakykime, lotų kabinų stiklą matai. Tu negali nuimti su kamera tokių vaizdų, ką žmogus mato, ką akys mato. Aišku, dalis ten gali nuimti, bet vaizdas ir, sakykime, ta didybė jūra žmonių, tų žmonių noras, sakykime, atsistotam Baltijos kely mane labai tas sujaudino. Ypatingai tas dalykas. Kaip pasakau, žmonės nori valgyti, kartais eina, iš bado kažkur bėga. O čia žmonės eina į tą vietą, kur visiems, nu, kur visi paprašyti. Ir eina, supranti, dėl to, kad nusibodo tas kalėjimas gyvent žmonėm. Dėl to taip suvoki, kad jie eina ten. Nu, ko jie tenais daugiau? Tai štai man va taip atrodė tada, būnant beveik 40 metų vyrukui. Ir dabar taip pat atrodo, kad žmonės eina daryti gerų darbų. Ir taip turėtų būti. Tai va. Padarėm tą darbą, išmėtėm gėles, grįžom visi laimingi, patenkinti, kažkiek įsigandę, su emocijom. Susitikom du lėktuvus. Tai turbūt Eitautas skrido, ar kažkas Aeroflotų orlaivis buvo. Ir K-26 buvo ore, kuris tuo metu disponavo kelių miliciją, sakykim, taip buvo. Bet jis buvo Aeroflotų. Tuose orlaivise, aišku, buvo. Paskiau, kaip aš ten domėjausi ir kai teko susitikti su sakingais pareigūnais tuo metu, kurie tardymus ten. Petras, kas tai buvo aplikininkis atrodo. Nelabai draugas, nes jiems jis draugavo. Atsakingas už saugumą. Gerai, kad greitai buvo, tas buvo atsakingas, ne? Už aerouosto saugumą. Buvo čia ir buvo atsakingas laikinai ten tas du savo aviacijai. O po to atidavė kariškių saugumui. Tai mes ten, sakykim, kalbėjomis apie tuos dalykus. Tai ką norėčiau pasakyti, kad vis tiek buvo, sakykim, viena susijaudimas ir įtampa buvo prie skrydį ir skrydžio metu, bet ką dabar visą laiką prisimenu, kad dar didesnė mano buvo stresas po to. Ne, kaip kartai sako žmonės, pirmiausia padarau, o po to galvoju, ką padarau. Maždaug taip ir gausiu. Tai, bet galvoju, nu ką, nu, kaip sakytų, labiau baisiau mirties nebus, nu, tai maždaug taip buvo. Kad tu skridai ir man sako, nu ir kas, šiandien mes tave nepasėmėm, rytoj, kur tu dėsies? Nu, vis tiek mes tave rasim. Nu, kur tu dėsies? Siena buvo. Kaip reikia, uždanga, kaip reikia, nu kur tu dėsi. Tai taip ir darydavau. Petras ir Kazimieras, ilgiausiai buvo uždarytas Kazimieras. Aš nejau, nu kaip sakykim, ignoravau, eilinį kartą. Nu sakykim, slapčiausi, kvietį, ieškoju, ten namuose buvo, bet aš tuo laiku turėjau, kaip sakau, buržus buvo, dviejus namus turėjau. Tai dienuose, tai kituose, o registruotas buvo Birštone tuo laiku. Tai ten ieškodavau, žinoma, galėtų pasiekti, bet, nu, koks sen aš persona, kad mane ten kažkas sakys, nu, tiek sako, ateisim, mes tarėsim, paskaiau, eilės tvarka, lapas po lapų, ateik čia ir va štai mes su tavim kalbėsim. Pikčiausia arba man blogiausia buvo, kai man liepė atiduoti tos lėktuvus atėmė, pasišaukė į valdybą, nu, aš nuvažiavau Vilnių, pas į valdybą, viršininkas Lechovas buvo pavardė liktai. Jis man, nu, ne viršininkas buvo, ar aploto viršininkas, bet pasikviečia kabinetą, užėjome mes ten. Ir jis man sako, kas tau davė tavariš Tamošiūnas tą lėktuvą? Žinai, va šitą. Šo aš žinai, rodau, nutartį.
Va, pasirašęs, va, draugas Vadė. Tai sutartis, ar Alubnio aerodromui, kas pasirašė? Brazauskas. Kas tada, neatsimenu, buvo žudui. Ne, Liudas, ne Liudas buvo viršininkas. Man atrodo, kad aš tą sutartį mačiau ir mačiau, kaip gimė mano tavo kompanija, nes forminosi pensiją praeitais metais ir tuos apie paslaugos visą archyvą skaičiau, žiūrėjau, tai aš taip tokių dokumentų ten radau. Neatsimenu kas, bet žodžiu, aš sakau štai čia. Tada pasišaukė tą poną, tada draugą, tada matau, kad Brazauskas buvo klubo viršininkas, tuo Aluknis. Ir mes ten susodina, ten mus ir tarkuoja, ten iš visų pusių. Ką jau ten nekalbėt? Kokiu ten mum pripasakojo dalykų? Kokiu mes ten nusikaltėlė, nei akumuliatorių nepridarėm, nei buvo jums sakyta neskristi, gali paklausyti radio ryšį, kaip Vilnius sakė, o mes sakėm, prašau obespečinti bezapasnus, prašau aprūpinti mane skrydžių saugumu. Ir daugiau aš nieko, ir Kazimieras taip ir kartuoju. Valėvis reikia nušausim, užsuksim, pasiūsim, kad mus nugražintų. Užskristi ant Vilniaus, pabandykit dabar ant Vilniaus užskristi, pilotai kas skraidė. Pabandykit jūs dabar užskristi, ten taip pat negalima. Žemiau 2000, atrodo 200 pėdų. O tada taip pat buvo negalima. Tai va štai kur buvo mūsų didžiulė nusikaltimai, ten visokiausi ten. Bet gerai baigėsi, kad ta valdžia pasidirbo, sidirbo į kairę, į kairę, sidirbo, sidirbo, nugriuvo. Vai ne, tai el nežinau, kaip būtų. Visiem čia mums kas dalyvavo. Gal tie, kas angelius turi, gal mažiau būtų, aišku, bet tie, kas tuose aventūrose, kaip jie sakė, dalyvavo, politinėse aventūrose, tai tikrai mums grėsė pendelis geras, tolyn. Apie kokį ten piloto darbą tu kalbėtum, jokių šnekos. Atimti, tai gerai, kad, kaip sakykime, aš buvau ne tada ne to Aeroflotų pilotas, man būtų ten taip pat Lechovas iš karto su savo pavaduotojas, neatsimenu, ten daug žmonių buvo licenzija, sakau, va štai mano licenzija, jinai išduota raudona buvo, ne, o čia mano licenzija ir va, kas jūs, aš nėra plotų lakūnų. Bet lėktuvas, sako, atimsi. Tai sakau, lėktuvas ne mano. O kitą privertį paskiau vėliau nuvaryti, vis tiek, kadangi buvo kiti, o orientuoti iš Maskvos mapo, tai yra iš ministerijos, jie buvo bazavusi Nečiko oro uostu, mes tada prie tų Andrėjų dar buvom nuomavę ir An-26. Tai buvo mano oro bendrovės pajėgos buvo An-23 ir An-26. Po to ir ta An-26 vėliau ten buvo tokie dalykai tekus atgražinti. Kaip žinote, tuo laiku negalėjo turėti jokių orlaivių, jokios kalbos apie tai negalėjo net būti. Ir kai aš registravau, persitrauksiu šitą dar atgal, apšauksiu tą įmonę savo, tai man sako, vaikštau aš į, kai Garbučiovas atleido, 88 metais, išėjau rugsėjo mėnesį, pradžiojo atostogas, mes išėjom visą laiką. Ir galima daryti kažkokį biznį, kooperatyvą. Ir aš sugalvojau tą avia paslaugą įsteigti. Ir aš einu į vykdomą komitetą, pasidaręs įstatus su Petru, mes atsiminėm, kiek mes rašinėm, jo malio, kiek mes ten taisinėm. Pirmi žingsneliai buvo. Jie sako, kai turėsi lėktuvą, draugas Tamošiūnai, tai tada mes kalbėsim apie registraciją. Ateinu pas Bronių amžinacijos į Ralioničią, su Broniu mes gerai sutardom, sakau, gali išnuomoti lėktuvą, man, aš ką tu darai, ką darysi, sako, kokį lėktuvą, sklandu, vat, aš pilotas, viskas yra, gerai, Vytautai, sako, bet kai tu užsiregistruosi, mes tą orlaivį išnuomosim, nu ir taip, lėktuvo nėra, neregistruoja, lėktuvo negausi, nes neužregistruotas. Ir kaip vyko ta mintis, ir tada jau buvo tie tokie brūzdėjimai vyko, sąjūdis dirbo. Važiuojant iš Birštono į Kauną, prienuose ant posūkio buvo prienų vykdomasis komitetas.
Ir man su žiguliuku riešiant posūkį kyla mintis, kokiu velniu man važiuoti į tą Kauną, kol aš užėsiu į Prienus, į vykdomo komitetą. O aš čia skaitau, gal čia bus bazė mano tuose pociūnų, Prienų rajonas. Pala, pala, aš įstoju aikštelį, taip savo sakau, pala, pala, velnė, nieko panašaus. Važiuoju į Kauno rajoną. Atsiminiau, tų laikų buvo Kauno rajono meras tada, vykdomų komiteto pirmininkas vadinosi, Rimgaudas Makūnas, mano kaimynas buvęs. Jis labai gerbė vietos, gal, eidu, tai žinot, buvo kolūkio pirmininkų pirmūnų, Piliuonų. Atas ten dirbo, jis labai gerbė šitą amatą, kaip sakau. Aš užėjau, pasi, labą dieną, ką norėjai Vytautai? Aš jam sakau, žinot ką? Noriu kurti bendrovę, nu, aviacijos. Dabar leidu, čia galima, bet man, nu, reiktų... Jisai sako, tai paspaudžia savo tiesioginių ryšių skambutį ir sako, kažkokiam žmogui, ateik čia, pas mane, tas ateina, lavinė, ir registruok šitą vyrą. Ir aš pateikiu visus dokumentus ir registruoju tą man bendrovę, ir taip įvyko per 5 minutes. Aš su tais dokumentais atlėkiu pas Bronį. Ko Bronio turiu? Bronio sako, gerai, mes paskaičiuosim ekonominius rodiklius, ten kiek tau reikės mokėti, ką tu tepalą, ten kas mechanikas bus, nu, kai su metos visus formalumus. Ir skaičiavau ilgai, aišku. Aš jau per tą laiką išsinomavau iš Maskvos, aišku. Bet paskui aš nuomavosi ir iš jūsų būrių. Vieną ar du, nežinau, orlaivis buvo. Bet jau čia buvo vėliau. Kai iš manęs jau vienos atimė. Aš jau neturėjau su kuo dirbti. Tai čia vėlesni buvo, jau laikai, po poros metų maždaug. Tai va. Tai va, tokia prieš istorija. O pats kelias, pats tas paskraidimas su tuo lėktuvu buvo, nu, toks, nu, atsakingas, sakyčiau, tuo laiku buvo. Aišku. Ir namiškiai nežinojo, niekas nežinojo, kad aš ten darysiu, niekas nežinojo. Paskiau tik taip po truputį išryškėjo. Niekada nepaklausiau savo vaikų, ką jie galvoja apie tą mano dalyką, sakė, beje, o šiandien bus laiku, jeigu pamatysiu arba rytoj, paklausiu, ką jie galvoja. Ne, tu gali paklausti kasdien, kai jie eidė. Tai va. Ar galiu klausimą? Prašau. Sakėt lyg tai, kad buvo 2 aviapaslaugos Antonovai. Taip. Ant 2. O antrasis ar skrido, nes nepapasakojau. Skrido, su antruoju skrido Kazimieras Šalčius. Be Kauno, ar su Kaunu? Su Kaunu, su Kaunu, bonai, su Kaunu. O kuriame operatoriai buvo? Pirmiausiai aname buvo, o po to ir maniškėje buvo. Operatoriai šaukinėjai, iš vieno į kitą. Tose aikštelėse ten prie Utenos, žemės ūkio, prie Ukmergės. Nes mes turėjom taktiką, kad gerai, vieną pradės sekioti ir surast tos operatorius. Ir operatoriam gali blogai baigtis, visiems blogai baigtis gali būti. Tuo laiku buvo konkrečiai draudžiama filmuoti žemę. Konkrečiai buvo draudžiama. Tai buvo įstatymo ribota teisė. Tai į vieną šoką, nes jiem reikėjo ir Vilniaus gabalą nufilmuoti, reikėjo ir Panevėžio pusę nufilmuoti. Tai, po kol mes kraunusiu, sakau, kas greičiau skris, iš šitą, iš šitą. Tai, o išleido juos jau galutiniam fixed point, šitam, kai jau baigėsi mūsų tie visi darbai, tai Kazimieras išleido, iš Kazimiero lėktuvo išlipo. Čia? Ne, išlipo laukuose, visiškai, ten, kur mes buvom nužiūrėję 5 aikšteles, kuriuose mes galėtume nusileisti, vis tik ant 2 mašiną padėti. Nu, galima bet kur, bet tu pakalbinsi ją. Ir plius reikia daryti, plius dar reikia turėti sugebėjimų. Aišku, nutuktų bet kuris chemikas į tą aikštelį. Mes taip pat buvom, kaip sakau, tikri chemikai, niekiek neprastesni. Tų skrydžių daug mes darydavom. Nu, o sąjūdiečiai paskui kokiu tai būdu atsidėkojo? Ai, va čia, jeigu kalbėt, pasakyčiau tiksliai. Atsidėkojo tuo būdu, kad nu, į kalėjimą nepakliau. Susidarė Kauno grupė, tai yra Kauno sąjūdžio grupė, buvo Medvedevas, profesorius Mailys, Aleksandras Apišala, Paulauskas tada dar buvo šitas Paulauskas, ne tas Paulauskas, Kauno Paulauskas. Paulauskas. Jo, pas tas Algirdas buvo irgi iš Kauno. Saudargas. Ir Saudargas, ir Česlovas Stankevičius, ir
Когда jau mus pradėčia visus stabdyti, uždarinėti, tai jis sako, aš ryšį laikiau pastovi su Aleksandru Abišalu. Jis sako, vidai, neik ten pas juos, neik, mes darysim viską, kad gintume tą. Iš to, kad labai atsidėkuoju. Ir aš nejau, mes nusivykom visi kartu, dabar nepasakysim, atrodo, menininkų salėje čia už Lenino nugaros tuo laiku. Jo. Ir sakykim, jie mane, aišku, paklausinėjai, žinot, kaip yra. Mes aviatoriai suprantam tą dalyką kitaip, o politikai supranta kitaip. Jis sako, gal tu ten ką nors baisiai padarai, nusikaltimų, mes šitavį pradėsim ginti, išaiškės, kad tu ten jo, ką tu padarai. Gal tu žmogų užmušė ir panašiai. Ir tokių kalbų buvo. Iš jų pusės, sako, nu ką jūs? Dabar kas tave norės ginti, jeigu tu padarai nusikaltimą, po to laiku buvo nusikaltimas, ir kas dabar tave imsis ginti, pasakyti? Dabar padaryti nusikaltimą, imsis advokatas už pinigus. O tada, tai jie man atsidėkojo, tikrai noriu pasakyti. Deja, Česlovas irgi dabar, Sankevičius, mes pasikalbam, nes kaiminystai, sakykime, būnam abudu pensininkai, gyvenam šalia kitų. Tai va toks atsidėkojimas, sakykime, buvo. Aišku, teko man įrodyti, kad aš dariau ir ypatingai tą visą laiką tvirtinu Norvilas, nes per jį mūsų tą veiklą ėjo ir jis taip pat nenorėjo daugam pasakoti tų dalykų ir sakyti, kaip ten buvo, žinai, svarbiausia, kad vyksta tas procesas. Vieni sakingi buvo už politinius, už dokumentus, kiti už žmonių raginimą, prašymą, ten orientavimą, o Algimantas buvo Algimantas. Būtent tai atsidėkoju ir aš už tai, tada sakiau ačiū ir paklausiau jų ir nejau nekart. Tai va toks buvo, žaidimai toks buvo. Belieka padėkoti, noriu klausimą papildyti. O valstybiniam apdovanojimui jūs teikia ar ne? Ne, teikia mane taip, aš jums pasakysim. Tuoj galvoju, vartau dabar savo kompiuterį. 2001 metais aš gavau, paskambino iš civilinės aviacijos administracijos Stanaitis Jurgis, jis dabar ten dirba žmogus, ir sako, Vytautai, čia visuomenė nusprendė tave pateikti apdovanojimui rezidentūrai, už skrydį Baltijos kelių dalyvavimą akciją. Gerai, sakau, tu neprieštarauji. Sakau, neprieštarauji, jau vis tik praėjęs laikas ir aš ten, sakykim, jau taip dabar nebijau. Ir jau nebijojau, sakykim, kad čia tos gėlės man dar duos per galvą. Atsiunčia man anketas, aš jas užpildau, asmeniškai nuvežu, atiduodu į Vilnių. Taip, aš